Delta. Sukurtas mokslininkų klinikiniais tyrimais patvirtintas poveikis. Labas vakaras, su jumis sveikinuosi aš, laidos gyvenimas versle vedėja, Milita Daikerytė. Šiandien mes jums paruošim labai įdomias istorijas. Laidoje gyvenimas versle. Tarptautinį verslą iškeitusiai grožio sferą. Aš mintys atsiprašiau visų grožio specialisčių, kurias aš kažkada nuvertinu. Išskirtinių interjerų kūrėja. Man buvo labai labai sunku juos kurti. Perdegimas versle. Tai tas perdegimas tikrai neapėjo ir manęs. Ekonomikos bakalaurė, sėkmingai su vyru vyščiusi tarptautinį verslą, besilaukdama vaikelio, nusprendė kardinaliai pakeisti savo gyvenimą. Paskaičiavus, jog labiausiai apsimokės dirbti ilgalaikio makiažo srityje, Marija stačia galva ją nėrė. O dabar jį gali pasidžiaugti sėkmingai vystoma karjera bei savo įkurta grožio studija Enigma House. Marija, pristačiau jūs kaip didelio tarptautinio verslo atstovę praeityje. Kodėl nusprendėte pakrypti visiškai kitą kryptim? Kai pradėjau laukti vaikelio, tiesiog man atėjo toks laikotarpis, kai man norėjosi keisti viską iš esmės, versti savo gyvenimą aukštyn kojom. Aš pamaniau, kad paimsiu pauzę ir išeisiu į kažkokią ramesnę veiklą, kur galėsiu savo krapštytis ramiai, ar ne, ir paskui, kai auginsiu savo dukrytę, tai grįšiu prie rimtesnių reikalų. Kai prisistatėte, pasakėt, kad paskaičiavote, jog pelningiausia bus būtent ilgalaikio makiažo sritis. Kodėl būtent taip? Ar galit papasakoti, kodėl pasirinkot permanentą? Taip, būdama pragmatikė, ekonomistė, aš iš tikrųjų paskaičiavau, kad šita veikla man duos didžiausią gražą ir turint minimalias investicijas. Ir iš tikrųjų, eidama šitą sritį, aš tikrai niekada nejutau jokios aistros, ar ne, aš niekada nejutau, kad noriu kurti, būti menininkė ir panašiai. Tai buvo tikriausias paskaičiavimas. Tai kokie buvo tie skaičiavimai? Kaip pavyko būtent taip paskaičiuoti? Nes, na, atrodo, grožio sritis neskamba kaip tokia stipri, kad galėtų nurungti didelės tarptautinės įmonės. Tuo metu taip atrodė, kad grožio sritis tai yra nerimta. Aš kaip priminėjau, kad ėjau čia kaip į hobį, bet kokiu atveju kažkur einant, tu turi turėti planą, tu turi paskaičiuoti, turėti kažkokius ar ne skaičius prieš save. Tai tikrai yra pelningas sritis. Visų pirma, aišku, an kiek jinai pelninga, aš tada tuo metu net nenutokiau. Dėl to, kad visų pirma, tai nėra labai siauras dalykas, kur tu ateini ir gali daryti tik tą, ką tu pasirinkai. Ar ne šiai minutį, nes tai yra tikrai labai platis rytis ir apskritai šiai dienai jinai išėjusi tokį lygį, kad galima tikrai plėsti šitą visą savo paslaugų ratą visų pirma ir eiti į mokymus, dalyvauti kongresuose, būti pranešėjų, pasaulinio lygio pranešėjų ir panašiai. Kalba eina ne tik apie permanentą sritį, galbūt apskritai apie grožio sritį, o grožio sritis, aš manau, niekada nebus neaktuali iš tikrųjų. Vienu metu gyvenime vyko tikrai daug pokyčių. Ir kūdikis, ir visiškai nauja sritis, ir viskas atrodo naujai. Tai kaip reagavo artimieji? Labai siauras ratas apskritai žinojo, kad aš pasiryžus šitiems pokyčiams ir kad aš einu visai kitą sritį, bet tie žmonės, kurie žinojo, labai maža dalis jų palaikė, bet dauguma jų vienu balsu kalbėjo, kad tai ne tu, kad tai ne tau, kad tu aukščiau už visą tai, kad tu gali būti bet kuo, nors ir jogos specialistė, jogos trenerė, bet tik tais negrožio specialistė. Tikriausiai visiems atrodė, kad tai tikrai yra kažkokia menkavertė profesija, aš nežinau. Prisipažinsiu, kad kažkada ir man tai atrodė. Prisipažinsiu ir aš mintyse, kai aš jau atėjau šitą sritį ir kai aš supratau iš tikrųjų, kad jinai nėra lengva ir kad viskas yra ne taip, kaip aš įsivaizdavau, aš mintyse atsiprašiau visų grožio specialisčių, kurias aš kažkada nuvertinu. Turbūt vienokia pradžia yra tada, kada tu turi be galo daug aistros, be galo daug meilės tam, kam tu darai ir tu tiesiog esi talentingas tame.
Bet turbūt šiek tiek kitokia pradžia, kai viskas yra paskaičiuota ir kai darai dėl to, kad nusprendei, kad tai dabar turi daryti. Tai kokia buvo jūsų pradžia? Oi, pradžia mano buvo labai galinga, galiu tai pasakyti. Iš tikrųjų, aš esu avantiūristė pagal savo prigimtį. Aš užsirašiau į mokymus. Tada, likus keliems mėnesiams iki jų, aš susikūriau savo Instagramo puslapį, savo Facebooko puslapį. Tuo metu aš nesivadinau savo vardu, dėl to, kad buvo gėda, buvo kažkaip tai gal nepatogu ir jo lab, kad mane nuteisė iš tikrųjų labai didelis ratas žmonių. Paskelbiau mokamą reklamą, kad atlieku šias paslaugas, kurių iš esmės dar nei mokėjau atlikti, nei atlikau, bet tiesiog paskelbiau reklamą, kad reiškia, laukiu visų norinčių. Ir pas mane pradėjo registruotis klientės. Kaip gali registruotis, jeigu jūs dar nemokat? Tai ten nebuvo parašyta, kad aš dar nemoku ir taip toliau. Tiesiog buvo duotas skelbimas, kad laukiu norinčių ar ne pasidaryti permanentinį makijažą. Ir aš pradėjau savo klientės registruoti nuo tos datos, kai aš jau baigsiu šitos mokymus. Juk tuo metu man atrodė, nu aš tai jau tikrai sugebėsiu dirbti iš karto puikiai ir nu kaip čia kitaip ir negali būti. Ir iš tikrųjų tik prasidėjus šitiems mokymams, aš suvokiau, kad tai tikrai ne man, aš tikrai nedirbsiu, tai yra taip sunku. Nusprendžiau savo tada, kad pabaigsiu savo klientės, kurių aš turėjau jau 2 mėnesiams į priekį ir aš jas padarysiu, atliksiu joms paslaugas ir aš tikrai nedirbsiu. Bet žinokit, tik pabaigus mokymus, aišku, vat pradėjau dirbti, aš po trupučiuką atsipalaidavau, pradėjau jausti, kad man pradeda patikti ir ilgainiui, žinokit, nu gal praėjo koks mėno du, kai aš nusprendžiu vis tiek aš lieku ir aš viską nuvesiu iki galo, iki tos savo tikslo pagrindinę, kokią aš turėjau iš tikrųjų ateinant į šitą sritį. Kadangi taip viskas apgalvota ir tikslu, manau, sudominat ne vieną. Tai koks buvo tas tikslas? Šiuo atveju buvo tikslas iš pradžių pradėti dirbti, toliau neužilgo pradėti vesti mokymus, atsidaryti grožio saloną ir, nu, aišku, išeiti visai kitą lygį. Nes šiaip sau atsisėsti ir dirbti mechaniškai man nebuvo įdomu ir, prisipažinsiu, man nėra įdomu. Dabar jau tai tapo mano aistra, sakykime, ar ne, bet kokiu atveju aš visada noriu kažkokių didesnių dalykų. Dabar jūsų sritis dar labiau prasiplėtė, ne tik daro tai ilgalaikį makiažą, bet ir mokymus. Kaip jums sekasi? Sekasi man puikiai. Aišku, pradžia nebuvo lengva. Iš pradžių atrodė, kad viskas bus paprasčiau, kad mokymus pradėsiu vesti greičiau, negu iš tikrųjų pradėjau juos vesti. Ne viskas taip paprasta. Bet kai atėjau tam laikas ir aš pradėjau iš tikrųjų vesti mokymus, susidūriau aišku su tuo, kad žmonės visi yra skirtingi. Ir kiekvienas turi savo matymo prizmę. Kas man atrodo akivaizdu ir aišku, kitam atrodo visiškai nesuprantama. Ir kiekvieno reikia rasti tą prieimą ir paaiškinti jam, atrodo, elementarius dalykus, bet paaiškinti iš tos pusės, iš kurios jam bus suprantama. Nes, sakykim, koks jis bus meistras, išėjęs iš manęs, man tai yra garbės reikalas. Ta patvirtins visos mano mokinės, nes išėjusios iš mano mokymų, jos iš tikrųjų dirba puikiai. Aš jas palaikau visada ir mes bendraujam praktiškai nenutrūkstamai su visom. Mokymų metu pas mus susiklosta labai šilti santykiai, labai gera atmosfera ir visi žmonės atėjo į mano gyvenimą. Tokiu ar kitokiu būdu, vienaip ar kitaip, jame ir pasilieku. Skamba jog tai reikėjo drąsos, bet turbūt žingsniai buvo gerokai didesni. Tai ką palinkėtume toms moterims, kurios taip pat svajoja apie savo mylimą veiklą, o galbūt apie veiklą, kuri atneš daug pinigų? Jos turėtų prisiminti ir niekada nepamiršti, kad jos nėra nieko prastesnės už tas moteris, kurios jas motyvuoja, kurios joms atrodo daug pasiekusios. Jos tikriausiai yra netgi daug pranašesnės už jas ir reikia visada tik prisiminti, kad svarbiausia yra ne išorė, svarbiausia yra tavo vidus, kas yra čia ir nemažiau svarbu, kas yra čia. Ir nepamirškit, kad po kiekvieno povo uodega slypi paprasčiausias vištos užpakalis. Marija, iš tiesų labai įdomi, nuoširdi ir išskirtinė istorija. Ačiū labai, buvo labai malonu. Ačiū, Milita, man irgi. Monika interjero studijos Menas gyventi įkūrėja. Per 11 darbo metų teko įgyvendinti ne vieną užsakovo svajonių namus ar komercinės patalpas. O mano keliai taip pat susidūrė su Monika, įrenginėjant mano antrąją studiją Ogmios mieste. Monika, tai kokia yra sėkmingos interjero dizainerės pradžia? Kaip atrodė tas jau procesas?
dar būdama studentė susipažinau su savo būsimu vyru ir jisai dirbo baldų versle. Gamino baldus, bet viskas buvo visiškai ne į Lietuvą, viskas tik eksportas į Angliją, į Didžiąją Britaniją. Ir jisai sako, nu tai gerai, nu tai tu pabandyk tuos baldus pardavinėti čia. Nors jie yra visiškai tipiniai angliški, visi sakė, niekas čia toj Lietuvoj jų nepirks. Nu ir ką, ir aš pasiemu tą duombazę, tuos gaminamus angliškus masyvius, man tuo metu atrodė, nu tikrai labai negražius baldus. Ir aš padarau internetinę parduotuvę. Ir aš pradedu matyti, kad nu, eina užklausos, nu, perka tuos baldus. Nu, ir tada suprantat, atėjo man jau supratimas, kad reikia viską sukurti savo saloną. Tada dar tuo laiku Domus galerijoje mes atidarėme parduotuvę ir aš ją iš karto traktavau kaip interjero saloną. Aš kiek galėjau, tiek prekiavau ir tokiais visokiais smulkiais daikčiukais, aksesuarais, prisisiuvau ten pagalvėlių pas vieną, pas kitą siuvėją. Nu ir bandžiau parduoti tokį visą konceptą, nes man visą laiką buvo įdomu, nes aš kitą baigiau, nu aš esu interjero dizainerė, kad žmogui parduota visą paketą, ne tik tai lovą ar stalą, bet ir tą pagalvėlę. Kad ta lova ir stalas atrodytų gražiai. Taip, ir ta kažkokia konsultacija. Ir tą tapetą, kuris galbūt patapetuotas. Ir taip viskas, žinokit, organiškai ir prasidėjo. Interjero dizainas šiuo metu atrodo tokia lengvai prieinama ir daugelio apsiemama veikla. Kaip tokia situacija atrodo iš profesionalo akių? Mūsų rinka iš tikrųjų yra iškreipta, yra pirmutinė priežastis. Bet kokį būstą nusipirkęs žmogus, jis pasisamdo meistrą. Ir meistrai šiais laikais yra tokie, tai man duok rozečių planą. Arba duok man elektros planą. Nes meistrai jau yra įpratę. Jiems reikia brėžinių. Jiems reikia elektros, sienų, nu, tarsi, tų bazinių 5-6 brėžinių. Nu, aišku, kad žmogus jisai jų nepadarys. Ir jis tada ieško, kas jam padarys. Ir ieško pigiai. Ir ieško pigiai. Nu, tai vat tokia yra situacija toj Lietuvoj. Tai turbūt jau pati esat pastebėjusi ir turbūt netgi ir taisiusi ne vieną projektą. Į ką rekomenduotumėt atsižvelgti žmonėms, kai jie renkasi interjero dizainerį? Svarbiausia pažiūrėti į portfolio. Kiek jis turi viename ar kitame socialiniame tinkle atsiliepimų, ar tu followerių, nes viskas dabar pas mus yra šiais laikais socialiniuose tinkluose. Aišku, jeigu tai yra paprastas objektėlis, tarkim, butas nuomoj, kur ten reikia kažkokių bazinių, tikrai gali ir studentas padaryti, ir tas vat, pradedantysis, kur tik tai kursus baigė. Bet jeigu kuriasi žmogus namus ilgam, nu, tai yra namas, ar ten kotedžas, ar butas, kreipkitės į profesionalus. Nes turbūt kitu atveju taupantis sumokės dvigubai. Tai aišku. Be abejo. Ir tikrai daug tokių darbų esu taisiusi. Taip. Daug, tikrai. Nepaslaptis. Kokiu interjeru didžiuojasi labiausiai? Kodėl? Žinokit, tikrai nepasakysiu netiesos, bet savo namais. Tikrai savo namais, nes man buvo labai labai sunku juos kurti. Ir kai aš juos įveikiau, tai buvo prieš 5 metus, nu tai žinokit, negaliu atsidžiaugti net ir dabar. Tikrai nesu batsiuvis be batų, man rūpi kiekvienas kampas ir jau netgi remontą esu dariusi. Ir biškai kai ką pakeitusi. Tai buvo tiesiog sudėtingo labai objekto renovacija. O renovacija yra visą laiką yra sunkiau negu daryti, tarkim, kažkokį pliką daiktą nuo nulio. Ir kadangi tai buvo didelis objektas, tai buvo didelė kvadratūra ir tai buvo tikrai sudėtinga renovacija su stogų kelimais, langų ten, keitimais, laiptų, konstrukcijų keitimais. Ir prie to projekto aš dirbau ko gero ilgiausiai, negu net prie vieno iš savo kažkurių tai klientų, tai beveik 3,5 metų. Tai kur semiasi toks profesionalas, kuriam tenka tikrai vienu metu kurti turbūt ne vieną, ne du ir ne 3 projektus, kur jisai semiasi įkvėpimo? Žinokit, įkvėpimas tai realiai yra visur. Tarkim, tu nuvažiuoji kažkokią kelionę, ar ne? Nueini kažkokį viešbutį. Jeigu geras viešbutis, toksai butikinis, interjero dizaineriškas visas, aš nueinu, žinokit, į tualetą. Nes, nu, tualetai dažniausiai pas juos būna wow. Aišku, žiūrėti Pinterestai, nu, nori, nenori, bet tenais visko yra tiek ir kad ten tikrai inspiracijos daug. Konkurentų darbai, nu, būkim, ta prasme, teisingi ir atviri, bet, nu, taip, iš konkurentų tu irgi daug ką pamatai. O tie konkurentai pamato iš kitų. Ir mes vat vieni taip ir kitus. Taip ir sukasi. Ratas taip ir sukasi. O ta tamsioji konkurencijos pusė, plagijavimas. Visur jisai yra, taip pat ir šitoj srity jisai yra. Ir plagijuojam, ir kopijuoja, ir vieni kitus, ir būna, kur viens kitam dizaineris parašo, tai tu ten tą stalviršį ir tą virtuvės kombinaciją pamatei pas mane Instagram'e ir irgi idėjai, ir dabar nufotografavai, tai kaip man dabar fotografuot, visi galvos. Nu, žodžiu, žinokit,
visko būna, tarsi tu to neišvengsi, mes esam tikrai maža šalis, nu tų dizainerių, kurie tikrai aktyviai dirba ir aktyviai, tarkim, dalyvauja ir tose socialiniuose tinkluose, konkursuose ir visur kitur tikrai yra, nu, tarkim, mažuma. Ir visko pasitaiko. Ačiū labai, Monika, buvo be galo įdomu ir linkiu ne vieno ir ne 10 sėkmingų projektų. Ačiū labai. Ačiū labai. Gabrielė Gineikaitė, Top to Bottom įkūrėja. Išskirtinės suknelės lietuvaitėms pasiūlysi verslininkė tikina. Be duobių jos kelias neapsėjo. Perdegimas. Taip juodžiausia periodą savo versle įvardyja Gabrielė. Ir tikina, jog apie jį kalbėti reikia, nes kiekvienas kūrėjas anksčiau ir vėliau su tuo susiduria. Gabrielė, buvai viena pirmųjų įkūrusi savo prekinį ženklą, anksčiau tai nebuvo taip populiaru. Kaip sugalvojai prieiti prie tokios verslo idėjos? Tai iš tikrųjų tiesiog po mokyklos ieškau, kur save padėti. Ir mada man pasirodė toksai labai moteriškas, mergaitiškas, švelnus, gražus verslas, kurį būtų galima apsiimti. Tai žinoma, dabar matau, kad nėra ten visko tiek gražaus, kaip aš galvojau, bet tikrai nesigailiu, labai džiaugiuosi. Turbūt vis tiek pati idėja buvo kažkuom kitokia ir išskirtinė. Tai koks buvo top to bottom sumanimas? Sumanimas buvo kuo gražiau aprengti kuo daugiau moterų. Tai mūsų tas top to bottom parašas, tai būtų ta multisuknelė, kurią aš pristačiau Lietuvos merginoms ir jinai iš tikrųjų iki dabar, kiekvieną vasarą muša visus pardavimo rekordus ir vis dar yra topuose. Tai iš tikrųjų labai džiaugiuosi, kad pavyko man tokį sukurti kultą tų multisuknelių. Viskas iš šono pažiūrėjus atrodo, kad tiesiog atsiradai tinkamoj vietoj, tinkamu metu, bet turbūt buvo kiek kitaip. Kalbant apie iššūkius, tai nuo mažų iki didelių tikrai visko yra buvę. Pagrindinis dalykas, tai kad reikia sau įtikinti ir save pripratinti prie tos minties, kad nuo tavęs nebūtinai viskas priklauso, nes būtent mados versle yra labai daug dedamųjų. Tai yra audinių tiekėjai, konstruktoriai, siuvėjai, fotografai, ta pati tavo komanda, kuri irgi daro darbus, elektroninė prekyba, fizinė prekyba. Tiesiog labai labai daug aspektų ir labai daug žmogiško faktoriaus, kuris turi tendenciją būtent suklysti kažkur. Tai tiesiog reikia savo atleisti ir savęs neteisti ir nepeikti, jeigu kažkas kažkur nepavyksta, dėl to, nes tiesiog tai yra be galo sunkus verslas ir tu turi viską sužiūrėti ir sudėlioti ir finale gali nesigauti ir tai nebus tavo kaltė. Tai čia toksai buvo, vat tie visi iššūkiai buvo save nuraminti, kai kažkas nesigauna, kad nesinervuot, važiuojam toliau, viskas. Praėjo 10 metų, tikrai ilgas laiko tarpas, turbūt jau spėjai ir išsigrinti, klaidas, kurias padarėjai arba dalykus, kurių nenorėtum kartoti? Buvo klaidų. Aš manau, kad reikia klaidų versle. Svarbiausia tik tais jų nekartoti ir jas priimti kaip pamokas. Tai kalbant apie pamokas, tai tikrai buvo. Jos išformavo mane tokią, kokią esu ir tą verslą išformavo tokį, kokią esu. Ar gali papasakot keletą dalykų, kurie labiausiai įsiminė būtent šitam verslo procese? Aš galvoju, kalbant apie tas tokias esminės, ką aš sau pasakyčiau pradžioje, ko nedaryt, tai galbūt atvira širdim nepasitikėti žmonėmis. Nes ką dažnai verslo kūrėjai daro ar galvoja, kad visi dirbantys jam yra taip pat atsidavę kaip jisai. Bet taip nėra. Tau vienam vis tiek tavo verslas yra tavo kūdikis ir tu nori užauginti ir tu gali nemiegoti visą naktį ir dirbti, bet tu negali prašyti to paties kaip žmonių. Niekam tai nerūpės kaip taip, tau. Taip, va būtent. Tai tiesiog va, tas toksai, kad šiek tiek pasilaikyti savo, šiek tiek tas toksai, kur nepasitikėti iki galo, jeigu kažkas ten ir nepadarė, ko pasakė, neįsižeisti, čia yra tik tais verslas tam žmogui, tai iš viso yra tiesiog valanda ar pora valandų darbo dienoje tau, tai yra tavo gyvenimas, bet tam žmogus ir tiesiog, nu, va, taip. Ir kai lengviau į viską žiūri, turbūt lengviau ir pačiai tos procesus kažkaip išgyventi. Taip, ir lengviau tas klaidas atleisti ir sau, ir kitiem, ir tiesiog priimti kaip natūralų dalyką, ir kaip sakau, svarbiausia jų paskui nekartoti, jeigu jų vieną kartą nudegiai, tai jau žinai, kad kitą kartą greičiausiai nebus kitaip. Kai esi labai jaunam amžiui ir turi didelės ambicijas ir svajonės, viskas gaunasi su tokiu drive'u, su didelė motivacija ir tiesiog važiuoju kaip raketa per tas visas patirtis. Bet perdegimas, ar tau yra atsitikęs toks dalykas? Labai geras klausimas ir aš manau, kad jisai
iš esmės yra per retai užduodamas visiems, nes perdegimas, mano manimu, yra kiekvieno kūrybiško žmogaus ne kasdienybė, bet kažkoks etapas gyvenime. Tai tas perdegimas tikrai neapėjo ir manęs. Tai iš tikrųjų aš pasirašiau šitam klausimui ir aš noriu išskirti du dalykus svarbius, kas man padėjo ir galbūt kažkas, kas manęs klausys, padės ir jiems. Tai pirmas dalykas tai yra kliento atgalinis ryšys. Kai atrodo, kad jau nebegali, man Dievas atsiunčia žinutę iš klientės. Gabrielio, Dieve, kokia aš laiminga, kaip man patiko, kaip viskas pasiteisino, kaip prieš jį atrodžiu, kiek komplimentų sulaukiu ir panašiai. Viskas atrodo, tu mėnesio į priekį užsimotyvavai tiek, kad tau užteks to gazo dar varyti. Nesupranti, kad kažką padarai laimingą. Taip, taip, ir tas atgalinis ryšys labai svarbu ir netgi visom merginom, kurios perka ir naudojasi. Tai irgi pagirkit tą žmogų, tą dizainerį, tikrai visi daug įdeda labai darbo, ar tas gražus žodis, jisai labai labai svarbus yra. Tai šitas man yra pats geriausias kuras toliau varyti. Taip. O antras dalykas, tai pasižiūrėti atgal ir paploti savo. Tiesiog už viską, ką padarėjai. Pasižiūrėti, aš pavyzdžiui, va kartais, kai trūksta motivacijas, tiesiog savo Instagramą peržiūriu, aš ten viską vis tiek keliu, tos savo didžiausius laimėjimus, savo gražiausias nuotraukas, gražiausias akimirkas. Tai tiesiog pasižiūri ir galvoju, pavariau, pavariau. Gyvenant tokį aktyvų gyvenimą yra labai svarbu rūpinti savo sveikatą. Norėčiau tau padovanoti pomite, tai yra maisto papildas su granatais, brokoliais, ciberžolė bei žaliaja arbata, turintis antioksidantų bei polifenolių. Keletas tablečių per dieną užtikrins ilgamžiškumą bei atsparumą lėtinėms ligoms, tame tarpe bei onkologinėms. Prašau. Ačiū. Gabrielė, linkiu tau sėkmės. Ir linkiu švęsti ne 10, o 20 gimtadienį. Ačiū, Milita, ačiū labai malonu. Ačiū, kad šį šeštadienio vakarą praleidote kartu su laida Gyvenimas versle. Pasimatykime mūsų paskutinėje laidoje kitą savaitgalį. Sukurtas mokslininkų klinikiniais tyrimais patvirtintas poveikis.